kaip noriu gyventi. Mes meldėmės, kad jis gyventų, kad jis pasveiktų. Ir mes nebuvom išklausyti. Bet viešpats jį išklausė. Jo ilgesį ir jo troškimą išpildė taip, kad mus suglumino, nustebino ir vis dėlto mes pažįstame jo braižą, žinome jo stilių. Jisai žmogui nori padovanoti apšiai gyvenimo, apšiai gyvybės. Štai dėl ko jis valdą išklausė kitaip, nei tikėjomės. Bet mes pritariam tau viešpatė, nežinom, kad siela, kuri trokšta tave matyti, trokšta tave regėti veidas į veidą, gali būti išklausyta kitaip, nei mes tikimės. Ir vis dėlto mes žinom, kad kiekvienas iš mūsų šitokio išklausimo tikėtumėmės, jeigu mes būtume jo vietoj, jeigu būtume arti tavęs. Ir dabar, kai palydime į amžinybę valdą, mums ši valanda ir šis kauburėlis yra slengstis į dangų, kurio taip ilgėjosi valdas ir apie jo troškimą kalbėjo. Valdai, mylim tave, išlydim tave ir didžiuojamės, kad pažinom tave giedrą, pilną valiukiškumo, pilną švelnumo ir pilną tavo viešpatį veido šypsenos ir dangaus žydrynės akise. Būk palaimintas, mielas broli, toj kelioniai, į kurią visi drauge mes jungiamės, kol vieną dieną susitiksim tave ir viešpatį akis į akį. Mielas sūnau Vaidai, susirinkome palydėti į tėvo namus tave, tėveliai, brolis, žmona, patys artimieji. Todėl tave pavadinu šį paskutinį momentą sūnumi, kadangi visa šeima palydime tave. Prisimenu tave atėjusi į fakultetą jaunuolį su gražiomis įžvalgomis apie ateitį, mąstantį apie bažnyčią ir ypatingai mylinti Dievą. Lydėjau tave ir bakalauro studijose, ir licencijato, ir doktorantūroje. Visada buvai mielas, labai brangus ir studentas, ir kaip bičiulis. Kartu su tavim dalyvavom ne vienoj konferencijoj, važinėjom kartu į užsienį, į Liubliną, kitus miestus, mokėjai lenkų kalbą labai gerai. Visada stengdavus pasidalinti su tavim knygomis ir savo brangių tėviškų žvilgsnių visada lydėjau, matydamas tave iš tikrųjų, jeigu ne Ratzingerį, tai bent Lietuvoj vieną iš šviesulių didelių teologų. Visi čia daugelis mano mokinių ir vyskupai, ir kunigai, ir klierikai, ir čia daugelis yra studentų. Labai skaudu yra žemiškai žiūrint atsisveikinti su savo vaiku, kuriam buvo pats gyvenimas šypsojosi. Visa buvo, atrodo, ateitis prieš akis, bet tu tvirtai tikėjai ir kiekvieną dieną pasakydavai, Dieve, tebūnie, ne mano, bet tavo valia. Amžinasis gyvenimas tai nėra svajonė, tai nėra iliuzija, tai nėra tikėjimas tik tai, kas bus ateityje. Ir tu pilnai supratai, kad tu žemėje
gyvenai dangumi. Dievas tau kvepėjo kiekvieną dieną kaip nemirtingumo saulė. Ir tai, ką tu dabar regi, kuo mes dar tikime, aš tikiu, kad žemiški tie skausmai, ta sunki liga, tai buvo ne tik tai atsiteisimas už tavo gyvenimo netobulumus, bet tu šitą kančią sugebėjai kaip teologas, kaip giliai tikinti žmogus paskirti, kad tavo kančios vaisiais amžinybėje tik tą išvysime, gal ne vienas pasinaudojo. Ir tokios laidotuvės yra labai įprasminantis žvilgsnis mums kiekvienam, kaip turime branginti ne tik tai kiekvieną dieną, bet kiekvieną savo gyvenimo akimirką, nes nežinome nei dienos, nei valandos. Viešpats pasišaukė tave, atrodo mums žemiškai žiūrint nelaiku, bet pačiu laiku, kada tavo vaizdas pramatyta. Todėl pasiliekom su tavimi, kaip mylėjusi tave, kaip buvę kartu su tavimi ir būdamas amžinybėje, ne tik tai mes šiandien ir ateity melsimės už tave, bet tu, būdamas jau viešpaties artumoje, nepamiršk ir mūsų savo jau visiškai kitokiame gyvenime ir jau kitokioje maldoje. Amžinoji ramybė ir Dievo artumas te džiugina tavo ateitį ir tavo amžinybę. Gal kas norėtumėt brangiai tart žodį spontaniškai, netikėtai ir vis dėlto žodį? Valdas išėjo ir nepaliko savo palikonių, ką mes vadinam našlaičiais. Bet Valdas paliko jų tiek daug, kad mes net įsivaizduoti negalim. Šitiek žmonių, kurie čia susirinko, kuriuos aš vakar mačiau Bernardinų bažnyčioje, tai buvo toks liudijimas, kad verta daryti tai, ką mes darom. Valdai, tavo charizma buvo tokia, kurios mes gerąją prasme pavydėti galim. Tu sugebėjai, būdamas pasaulietis, kalbėti apie Dievą ir tave priėmė, ir tavo žinia priėmė tie, kurie vakar kaip į paskaitas traukė tiesiog būreis. Manau, kad tai yra mums visiems geriausias liudijimas, kad tą, ką mes darome, į ką mes kviečiame, yra pasiekminga tik tuomet, kai mes tuo patys gyvename. Labai dėkoju tėveliams, kurie užaugino tokį sūnų, užaugino tokį dvasios milžiną, nors jam tik 42 metai. Manau, kad Valdai, tu palikai tai, ką mums dar reikia daug padaryti. Mums dar reikia gerokai pasistiepti, kad taptumėm tokiais teologais, kokiu tu buvai. Tiems, kurie šiandieną gali save vadinti tikrais našlaičiais, tavo studentais. Bet kaip ir visi tie, kurie sėja tą grūdą, dažnai vaisių gali patys ir nepamatyti. Juos pamatys, kada sės tuos grūdus tie, į kuriuos tu juos pasėjai. Kurie tiki Dievu išgirdę iš pasauliečio. Man kaip kunigui tikrai atrodo, kad tai yra neįtikėtina. Tai yra tai, kas yra tikra, kas yra mums visiems šiandieną akivaizdu. Valdai, mums tavęs labai trūks. Labai trūks tavo tėveliams, žmonai, broliui. Tavęs trūks ir tas ilgesys bus toks, kad net skaudės. Bet vis dėlto dėkosime tau už tą buvimą ir tik tai gailimės, kad galbūt per tuos darbus ir visokius rūpešius, kaip ir kiekvienas iš čia esančių, nepasinaudojom galimybę, kad ir šnektelė, kad ir persimesti žodžiu, tiesiog pabūti drauge. Manau, kad mūsų didžiausios netektis
yra tai, kad mes praleidžiame laiką ne taip, kaip reikėtų. Turime bendrauti, turime būti kartu, turime eiti tuo keliu ir mylėti vieni kitus iki galo. Valdai, tu esi ir būsi mūsų fakulteto, mūsų, turbūt visos Lietuvos drįsiu sakyti, tuo Dievo žodžio skelbėjų, liudytojų, įgyvendintojų ir kuri nuėjai iki pat tos minutės, kada, kaip ir sakė žmona, Dievas tave pabučiavo. Mūsų viešpats Jėzus Kristus pasakė.